Sveiki visi sugrįžę į mano YouTube kanalą ir sveiki tie, kas čia pirmą kartą. Ir aš grįžtu pas jūs su dar vienu Humanos haulu. Taip, ir iš tikro atsiprašau, bet aš šitos rūbus jau nusipirkau prieš geras 2-3 savaitės. Bet pamiršau, kad turėjau padaryti Humanos haulą. Ir ką tik sėdžiu ir galvoju, taigi aš turiu nusipirkusi drabužius, aš jau juos išsiskalbiau visą kitą, bet nenufilmavau video jums, atsiprašau, nes žinau, kad jūs laukite tikrai tokių video ir man pačiai patinka juos filmuoti ir parodyti, kokių perliukų radau Humanoje, tai nieko nelaukiam ir matuojamas rūbus, kuriuos nusipirkau. Tai pirmi 2 rūbeliai yra šitoks korsetas, kuris man yra be galo gražus ir šitokios kelnės, jos tokios laisvais galais, bet man šitas korsetas, ką primena, tai nežinau, ar esat matę filmą Mean Girls, tai čia grinai iš Mean Girls ta suknelė, kur Regina George buvo įsidėjusi per prom, liktais. Ir aš negaliu, kaip man gražu tokie korsetai, ta prasme, taip moteriškai atrodo. Čia pasaka, vasara bus man kaip tik, čia aišku, be lemenuko reikia, arba su bešleikom lemenuku, bet esmė, kad čia visiškai mano stilius, kad tokį dalykėlį radau ir viskas, be to, visos prekės po 1 eurą čia bus, ką rodau. Tai jo, tai kad tokį dalykėlį už 1 eurą radau ir kelnės irgi nuostabios, ta prasme, kai tai pasiseka, tai geriausia diena būna. Šnekant apie korsetus, aš nežinau, kas man per laiminga diena buvo, bet aš dar vieną radau. Ta prasme, šitą šiek tiek reiktų man susitraukti, nes jisai man šiek tiek didelis. Ta prasme, man truputėlį reiktų, kad jis labiau aptemptų mane, bet čia viskas įmanoma. Ypač kai mano mamytė tikrai moka labai gerai siūti ir visą kitą, tai tikrai patvarkys man šitą dalykėlį, bet esmė, kad čia irgi yra wow. Toks grožis ir aš nežinau, aišku, ar rankovės labiau taip čia turėtų būti, ar jos turėtų taip būti nukritusios. Čia aišku irgi be lemenuko turėtų būti, arba su bešleiku lemenuku, bet esmė, kad žiauriai irgi mergaitiška. Ir moteriška ir labai gražu. O toliau turime tokią maikutę, permatoma jinai, tokia juoda permatoma. Tai mano idėja buvo, aišku, galima ir taip tiesiog ją užsidėti vasarai, visai gražu, su juodu lemenuku, visai gražiai atrodo. Arba pamaščiau, kad ją galima panaudoti ir rudenį, žiemą ant golfo, pavyzdžiui, balto. Ir tokį užsidėti ir labai graži tokia puošmena, kaip sakant, sluoksniuoti drabužius, kai reikia kaip nors, kad labiau stilingiau atrodytų, tai labai gera maikutė, tokia sluoksniuoti drabužiam. Tai man labai patiko, galvojau, tikrai pritaikysiu ir vasarą, ir žiemą, rudenį. Tai tuomet šitokia trumpa maikutė, ta prasme, jinai tik žemaučio turi būti taip. Ir irgi su kitokiu truputėlį lemenuko ar be lemenuko, bet esmė, kad labai simpatiška ta maikutė ir irgi ją galima dėti ant kitų golfų, labai pabrėžia. Ir aš tokį jau turiu panašią iš Sheino, čia irgi iš Sheino yra, tik man atrodo, aš turiu juodą su baltu, lygtais kažkas tokio, o čia bus tokia šviesesnė, tai žiauriai, kaip sakant, fainiai. Ir vasarai irgi, ir sakau, rudenį pritaikyti galima ant kažkokių golfų užsidėti, kaip palėrinti, ta prasme, sluoksniuoti drabužius, kaip sakiau. O šita maikutė, man atrodo, kaip kokia optinė iliuzija. Nežinau, labai įdomi medžiaga, tokia, nežinau, tokiais rutuliukais, ne rutuliukais, bet esmė, kad jinai ir yra tokia, grublėta, nežinau, ta medžiaga labai įdomi ir, sakau, atrodo, kuo toliau, tuo labiau atrodo kaip kažkokia optinė iliuzija, man bent jau, nežinau. Bet, sakau, tokia pasirodė įdomesnė, kad visai gražiai, nežinau, tokia įdomi maikutė man, sakau, žiūri ir nesupranti,
pilnai ką žiūri. Toliau tokia paprasta juoda maikutė. Ir šitos kelnės visai pamiršau, kad 2 kelnės pirkaus. Tai šitos kelnės tiesiog tokios paprastos juodos, bet čia turi tą tokią, kaip būna treninginių kelnių linija, nors čia paprastos kelnės. Tai labai toks įdomus stilius šitų kelnių. O maikutė, tai sakau, tiesiog reikėjo man turėti tokią paprastą juodą maikutę, kad prie daug ko galėtų užsidėti. Ir jei jau pamačiau, sakau, man reikia. Man būtinai reikia. Tai va, toks labai geras irgi pirkinys, sakau, ir kelnes, ir maikutė bus naudoti. Toliau pirkau šitokią geltoną maikutę, nes pagalvojau, kad aš visai beveik neturiu geltonų drabužių. Ta prasme, gal vieną bliuzoną ir viskas. Ir pagalvojau, kad noriu turėti spalvyčių savo, kaip sakant, spintai. Tai šita maikutė labai malonios tokios medžiagos, prigludinančios gerai. Tai visiškai atrodo kaip nauja. Tai būtinai reikėjo pasiimti kaip už eurą, nes kaip nepasiimsiu už eurą tokios geros maikutės, kaip? Nu, gal kiti ir nepasiimtų, bet aš tai turiu priklausomybę. Bet nieko negaliu sakyti. Aš labai dažnai valau spintą ir tikrai daug drabužių paaukoju ir viso kito. Tai pas mane ta spinta yra besikeičianti dėl to, kad aš turiu tą priklausomybę vaikšti į Humanas, bet sakau, vis prasivalau senus rūbus, kurių tikrai nebenešioju, kad nebūtų spintos pergriuvusios nuo drabužių. Gerai, toliau turiu tokį bliuzoniuką ir aš atsimenu, parduotuvėje stovėjau, Humanoje stovėjau prie to bliuzono ir galvojau, reikia, nereikia, bet medžiaga mane papirko, nes labai tokia maloni medžiaga. Ir vat vasarai toks susidėti, kai truputėlį šalčiau, labai malonu ir gražu ir visai ta spalva man tinka, tai galvojau tikrai nepakenks turėti tokį bliuzoną, nes kažkaip tokių bliuzonų, būtent su kapišonais, visa kita gaila, tik kad nėra kišenių. Va tas vat buvo man irgi toks, kad neimt, bet sakau, įdomesnis pasirodė tas bliuzonas su tokiais grioveliais, tai galvoju, pasigriebsiu. Na ir nemeluosiu, čia mano mėgstamiausias radinys iš viso šito Humanos holo, nes aš turiu apsėdimą tokių maikių, kur rankovės vienos spalvos, čia kitos spalvos, ir čia jinai tokia laisva, patogi, žiauriai, medžiaga patogi ir visiškai nenuvaryta, ta prasme, kaip naujas dalykas. Tai čia bus mano everyday apsirengimas namuose, ne tik namuose, visur. Čia yra, jeigu man reiktų sukurti bliuzoniuką tokį, maikutę, ilgom rankovėm, čia būtų mano. Čia dar koks nors galėtų būti užrašas, ar kažkas, ar drugelis. Nu, bet ir taip gražu, ir taip paprastai gražu, bet žodžiu. Wow, žiauriai laiminga šituo radiniu. Ir vos nepamiršau, kad dar vieną dalykėlį nusipirkau iš Rados parduotuvės, ne iš Humanos. Šitą suknelę, man rodos, man kainavo 4 eurus liktais, nes buvo, kai būna tos dienos, kad 50% visom prekiam. Tai, wow, žinokit. Žiauriai graži suknelė vasarai, ta prasme, žiauriai malonios medžiagos. Nu, perfekto, ta prasme, tobula vasarai suknelė. Net negaliu įsivaizduoti tobulesnio varianto vasarai užsidėti. Tai va, toks buvo mano Humanos ir Rados holas. Tikiuosi jums patiko. Nepamirškite mane pasiekti ir Instagrame gerda.ris ir TikTok'e gerdaris. Bet to būtinai pasubscribinkit, jeigu dar nesubscribinat, palaikinkit šį video ir paspausite tą varpelę apačioje. Ir iki kito sykio, susimatysim.